Dvigubą gynybą ir klysta jaunasis polės. Dubinskis dideliu greičiu, Tomaso ir iš viršaus rezultatų.
dviženklininkas Nevėžio turėt gretose. Dubinskis, 3 taškai. Tiesa. Dabar ir keičia. Dubinskis įmeta kamuolį gerai, čia pastebė jis Edviną Šeškų. Dubinskis iš 3 taškų zonos vėluoja prie jo prišokti gagį. Pagaliau, Leklaino Hunter stadėjimas iš viršaus.